Nebegaliu dar vieną įmų. Imk ir aš. Ir aš būtinai dar vieną. Ei, sveiki draugai. Na ką, šiandieną vėl sekmadienis ir vėl mes susitinkame mano pirtelėje. O šiandieną turiu svečią. Justai, teik. Sveiki visi. Tai va, čia yra Justas, mano kaimynas. Vakar mes važiavome vėžiaut su juo. Ir šiandieną gaminsim tokį tikrai vyrišką patiekalą. Tai vėžius prie alaus. Virsime. Taip, virsime vėžius. Prigaudėm per naktį. Dabar pats smagiausias dalykas, kai jau jų yra. Aš esu nei karto nedaręs vėžių. Kažkada vaikystėje dariau vėžius prie ežero, tiesiog skardinėje nuo tušonkės. Ir nemoku daryti. Čia yra ekspertas, tai papasakos dabar truputėlį, nuo ko pradėsime. Nu, su ekspertu biški perlinkiai, bet tiek to. Tai nu, ką pirmoji eilėje mes turim padaryti? Pirmoji eilėje vėžius reikia nusiplauti. Per švarų vandenį, per kelis švarius vandenis, tiesiog užpilam, palaikom kelias minutės, kad jie tenais išsivalytų, nupilam vandenį, vėl naujo užpilam, nu, nuo visų tų... Vienu žodžiu, tai reikia pakartoti du kartus, ne? Tai, išplauti mažiausia. Gerai, kad būt neliktų jokių upės prieskonio, dumblo prieskonio ir taip toliau, truputėlį jos atmirkyti. Taip pat dar ateikite truputėlį prie stalo, aš jums parodysiu, ko mums šiandien reikės. Ir keliausime plauti vėžių. Tai va, o šiandieną mums reikės visiškai nedaug, tai yra lauro lapų, kvapniųjų pipirų, juodųjų pipirų, nemaltų, druskos, svogūno, česnako, na ir iš mano daržovo krapai yra, ką tik priskinti, na ir žinoma, ką tik iš upės, šiandien ryte išsitraukime vėžių. Tai keliaukime dabar prie stalo kito ir ten juos išsiplausime. Na ką, plausime dabar vėžius, tai maestro parodys, kaip reikia tai daryti. Paprastas pilam vandenį. Ant vėžių, kad juos visus apsemtų. Ir paliekam porą minučių, kad jie pamirktų tenais tam vandenį. Stresas padaro savo, išeina visi negerumai lauk, kas dar baigė pasilikt pas juos. Ir kiek laiko mes turime palaikyti dabar jau? Palaikom kokias 5 minučių kol kas vienam vandenį, po to jisai pasidarys toks biški mutnesnis, nupilsim. Ir dar kartelį vandenį. Vėžius, tarp kitko, rinkom tik tai invazinius, tai žymėtieji vėžiai ir rainuotieji vėžiai. Visus, kurie galbūt pateko, mažiukai ar dar kažką, tai visus kitus paleidom atgal. Super. Gerai, tai kol laukiame dabar tas 5 minutės, turiu klausimą. Klausau. Matau, esi didžiosios barzdos atstovas. Papasakok paslaptį, kaip taip galima užsiauginti, pasižiūrėk į mane. Aš bandau, man porą užplaukių išauga ir niekaip daugiau. Nu, pirmas dalykas, ką reikia daryti, tai iš pradžių nieko nedaryti. Iš pradžių susikaupti, nusiteikti ilgam, kantriam auginimui. Kiek laiko va tiek? Nu, man sunku pasakyti, žinok, aš net neatsimenu, aš 2-3 mėnesiai pas mane. Pas mane va, 2-3 mėnesiai, 3 plaukai. Na, jau pas mane ką neduota, to neduota, kaip sako, man nepasėjo, kaip suprantu. Nu taip. Neauga. Daug kas galvoja, kad užsiaugini barzdą, tai nieko nereikia daryti. O tu užsiaugini, na, tau auga. Nu, bet su barzda daugiau, turbūt daugiau kvapotų netgi, negu su kai skutiesi. A. Ten reikia ir balzamai visokia, viskas, kad jinai ten netrukdytų, nesgi užauga paskui plyska, nu, atpradeda oda, ištiek daug visokių priemonių vienu reikalauja supratau. Paskui. Daug reikalų, reiškia, man jos ir nereikia. Šiandien nesiskutau, nes negalima. Bus paprasčiau. Tai va, gerai, laukiam ir jau prisijungsime prie stalo, tiksliau ne prie stalo, o prie kazano, kai virsime vandenį, tiksliau buljoną. Na, o praplavimas viskas aišku, dabar vandenį užpilsime naują ir tiek. Taip, tai jau antrą kartą užpylėme šaltą vandenį ant vėžių. Dabar sukurkime kazaną. Nėra ko laukt. Kūrėm, pilam vandenį ir virsime buljoną. Tai kai visą laikį įsidedu keletą įdėgtukų, vadinamų kaladėlių tų įdėgimų. Garsas gali šiandieną truputėlį būti tai tyliau, tai garsiau, nes pripratęs, kad ant kepurės mikrofonas. Ir kartais aš jo nepasijėmu. Na, bet nieko, gal kaip nors. Na, ir paliekam įsikurti. Taip, į patį kazaną pilomės vandens. Taip, tai į kazaną pilomės, pas mus vėžių čia nėra labai daug. Tokius, sakykime, 30 vienetų, tai, na, apie kokius 3 litrus vandens.
Maždaug tiek turėtų užtekti. Ir laukime, laukime, kol jisai užvirt. Na ką, dabar truputėlį pasiruošime buljono virimui. Tai apsilupsime. Ar reikia aplupti svogūną? Jo, jo. Ar tiesiog perpjau? Jis šiaip ir perpjau, tiesiog jisai dėl skonio, tiesiog jo. Spalvos biškitos. Ir česnaką tiesiog sutraiško mane ir įmesim. Viso reikia, nereikia viso. Krapus reikia pasmulkinti? Tada nieko. Tai viskas, viską pasiruošim. Ko paprasčiau. Greitai, greitai, kad greičiau išalt, sakau, išalt aleliaus. Nu va, viskas paruošta. Taip, tai vanduo jau truputėlį išylo, pradės to įvirti, galim dėti ingredientus, buljonui. Taip, porą svoguniukų, pusantro jau liko. Metam keletą lauro lapų. Sakykim, tai gerai, gerai, 3-4 pipiriukus, kvapniuosius ir baltųjų ir juodųjų pipirų keletą. Daug nededam, toliau 5 skiltelės, sakykim, česnako ir krapai. 3 litrom vandens reikėtų 2,5 šaukšto druskos, tai čia maždaug tiek. Viskas, leidžiame dabar užvirti ir tada jau ateis metas keliauti į puodą vėžiam. Na ką, o kol laukime, kol mūsų buljonas užvirs, atėjo metas rubrikėliai paragaukime. Taip, jūsų numylėtinė rubrikėlė, paragaukime, šiandien nieko daug neturiu. Maksimoje jau užmačiau štai tokį Dr. Pepper. Kitokių skonių, tai yra braškių ir kremas. Tai ragausi tu šitą, o man cream soda. Tai paragaukime. Skonis nieko. Braškės ir krem briulė kažkoks. Taip. Nu nieko, nieko, geras skonis. O pas mane krem soda. Jeigu žinote krem soda limonadą, tai va tai yra Dr. Pepper sumaišyta su krem soda. Toksai skonis tikrai įdomus. Kvapo neužodžiu, nes truputėlį turiu slogos. Na ir kaip vertintumėt dabar nuo 10? 10 balų sistemai. Aš kaip tokių saldžių gėrimų nemėgėjęs, bet man visai patiko. Sakyčiau, stiprus 9. Na ir aš taip pat. Bet aš esu saldžių gėrimų mėgėjęs. Turbūt matos pagal mano sudėjimą. Na negaliu, aš negaliu be jų, negaliu atsisakyti. Man bent skardinę į dieną atsigerti, ypač pietų metu, prie maisto, nuo būtina. Yra tai blogai, aš žinau, jau rašyt man daug kas, bet nieko su manimi nepadarysi kol kas. Tai jo, taip pat vertinu stiprų 9. Visiems rekomenduoju, maksimoje dabar prasiduoda po 99 centus, Dr. Pepper, 2 skonių. Užskaitau. Na ką, manau, kad buljonas jau išvyręs. Tai metas atėjo keliauti į puodą vežiam. Spalvytė, o kokia gera pasidarė. Gelsva, davė savo. Tai jo, dabar papasako, ką darysim. Taip, vienas svarbiausias momentas yra, verdam tik tai gyvus vėžius. Jeigu ima tikrinat vėžius, jeigu vėžys negyvas, jo virt negalima. Antras dalykas, dabar, kaip Donatas sakė, silpnų nervų žiūrovams gali nežiūrėti, bet iš karto galiu pasakyti, kad vėžys patekęs verdantį vandenį užmiega per dalį sekundės, taip kad jokio čia sadizmo ir mazochizmo nėra. Ir parku. Tai dedam vėžius. Dedam. Ir jis iš karto momentaliai paraudonuoja, tik tai šitie kažkodėl tai labai greit nuskęsta. Va, tas paraudonuoja ir viskas jau užmygęs yra. Viskas kitas juda. O, omaras. Omaras. Jo, omaras. Ir jis užmygo iš karto. Kadangi vėžiai pas mus skirtingo dydžio, didesnius vėžius verdam 17-20 minučių, o mažesnius vėžiukus išimam po kokių 15 minučių. Nes jeigu vėžį pervirt, mėsa tampa guminė ir neskani. Susidedam vėžiukus. O šitas koks agresyvus.
O, ir pabėga. Nu va. Nu va, ir susidėjome vėžius, tai dabar paliksime 15 minučių mažesnius ir 20 minučių didesnius. Tai dengiam dangtį ar nereikia? Nereikia turbūt. Ir laukiam. Nu va, pavirė jau 12 kažkur tai minučių, tai pačius mažiausius dabar ištraukime, o didesnius paliksime dar 5 minutėm pavirti. Ai, kvapas eina per visą kaimą turbūt. Tuo visi kaimynai sulėks, bet visiems neužteks. Einu. Nu jau čia karališkai šiandien, prie lūčio. Pačiulpt. Na ką, štai ir įsivirėme vėžius. Pažiūrėkit, kaip gerai atrodo. A, seilės netysta jum? Man tai jau tysta. Ką, ragausim? Pirmą tai turbūt praskalaujam. Sveikatą. Dėkui, kad buvai. Vėžyba. Ai, kaip gerai. Nu ką, bandom. Bandom. Omarą paliksim žmonai. Žmonai, jo. Jokiais būdais nenaudokite pirštinių, sugadinsite skonį. Reikia rankom. Ai. Nu, puikiai. Puikiai. Ir yra kom užsiimt prie liuko. Aha. Donatas, sorry, kad čiapsiu, aš tai ir žnyplės iščiulpsiu. Viską, aš tai nevalgau šitą. Tikrai. Yra. Lietuviški omarai. Nu, taip, biški mažesni. A tai va čia va šitas valgomas? Ne, nevalgomas, tiesiog iššilpiu. Aš sultinį iššilpiu iš ten. Ja. O ir skonis koks geras čia. Visai kitoks nuodegėlės. Čia kaip ten, o taip reikia valgyti tiesą. Kaip vonas vynas. Ai, nu labai gerai. Dora nelysk. Nu super. Oi, čia kas? 5 sekundžių taisyklė. Čia ikrai? Taip, žiauriai skanu. Paragau, pamatysi ikrus. Nu, skaitau. Taip. Šio rankas nusivalyt, jeigu reiks. Ką? Už tą vėžių gaudimą atėjai man parodė, kaip virt. Dėjai. Aš tau turiu padėkos dovaną. Žiūrėkit, štai tokios svarstyklės, panašu į kažką. Tik negalvokit, kad aš tik tai dėl to ir atėjau. Va. Tai va, tau čia dovana tokia, nuo manęs. Svarstyklės pirktos, graviruota mano, nu kaip mano, ant lazerio staklių. Tai va. Jeigu dar neįsigijot, įsigykit ar kitko, labai geras daiktas, virtuviai praverčia. Kai žmonai atnešiau, sako, blemba, niekada neturėjau svarstyklių virtuvinių. Šiaip gaminant maistą ir norint, kad jisai gautųsi skanus, tikrai verta sverti produktus, išlaikyti proporcijas. Tai tam galite įsigyti štai tokias svarstyklės, galiu išgraviruoti bet ką, savo logotipą, jūsų vardą ar netgi atvaizdą. Tai viso kaina su graviravimu tik 10 eurų. Kaina yra, sakykime, tik graviravimo, svarstyklės gauna dovanų ir tuo pačiu prisidedat prie mano kanalo, mano paremimo. Ir, na, nuotaikos taip pat mano, kanalo augimo į viršų. Tai būtinai užsisakyk, jeigu nori, man parašyk, palieku po šio video aprašymę savo Facebooką.
ir susisieks su manim. Nebegaliu dar vieną įmų. Imk ir aš. Ir aš būtinai dar vieną. Visio, chebrytė, mes... Negaliu kalbėti. Valgom toliau. Jau lupant pilną burną selių rankas iš karto. Valgom toliau, geriam toliau, ragaujam toliau. Ir susimatysim jau labai greitai. Tikiuosi su video iš garažo. Iki malonaus. Ačiū, Donatai. Visiems geros dienos.